Nu ką, pagulėjom biški lovai, dabar biški prie kompiuko pasėdėsim, po to vėl biški lovai pagulėsim, po to vėl prie kompiuko pasėdėsim. Taip ir stumiam dienas, o ką daryt, ką daryt. O žiūrėk, saldainukas čiulps. Minhões. Gal tave pašlemėkę reikia išversti? Pašlemėkas. Benioni nori lauką? Benioni nori lauką? Ar nori benionis į lauką? Pafilmuočiau tave, benioni, kaip lakstai. Bet kažkaip tinga, na, apsu. Atsiraugiai. Benininkas. Gerai. Tai va, biški lovai pasėdim. Biški prie kompiuko pasėdim. Taip ir sėdim, blėt, visą dieną. Ką daryt, blėt? A ką daryt? Ką daryt, blėt? Aš jums ne pisas, blėt. Pisas tai va daug nuotykių turi. Aš tai ne pisas, ach. Neturi jokių nuotykių. O ta ką, chone, blėt. Blėt, blėt. Tai va taip vat ir gyvenam. Tai va taip vat ir gyvenam. Sasūnas, sasūnas, saldainūnas. Uo. Benioniukas išėjo, liūdna pasidarė.